Kokia graži šviesi diena, tai gera man dabar. Į turgų veža jau mane, tai tukas pirmą kart. Dainuojame abu linksmai, važiuot labai smagu. Ir diena kelias nuostabiai nuo žirgo pasagų. Man tėtis duoda vadeles, šaukiu aš garsiai nuo. Man tarža pavydė galės, kai šitą sužinos. Tik tam vadeliu jis neduosiu, jau nėra jėgų. Dainos kaip mes su tėtuku. Kaip mes su tėtuku.